Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Lenormand kortų prognozė. Kas jūsų laukia per jūsų pačių užmanytą laikotarpį? Kad prognozė kažkiek taptų individualesnė, asmeniškesnė, nors jinai ir bendra. Tai tada kiekvienas užmanykite savo norimą svarbų laikotarpį. Tai gali būti mėnuo, tai gali būti 4 mėnesiai, tai gali būti 8 mėnesiai, tai gali būti metų laikotarpis. Va, užmanykite. Ir pažiūrėsime, kokie įvykiai jūsų laukia tame laikotarpyje. Ir ypatingai jūs pagalvokite apie savo klausimus, ką jūs norėtumėte sužinoti, arba kas įvyks per tą laikotarpį, kas jums, kuris sritis svarbi. Nes čia Lenormand kortų išdėstime yra labai daug sričių. 36 sritis. Ir aš trumpai perbėgsiu per visas sritis dabar šitame bendrame kortų išdėstime. Ir jeigu tai bus aštru, aktualu, reikalingas įspėjimas, patarimas, jūs jį išgirsite. Vadinasi, šitam kortų skaitymą jūs išgirsite tai, ko jums reikia. Tiesiog suprasite, kad jums šitos informacijos, vat būtent šito gabaliuko arba šito, reikėjo ir jisai yra skirtas būtent jums. Kadangi jūsų žiūrinčiųjų yra daug, tai kiekvieną savo informaciją išgirsit. Pradedame apie visas sritis, kas jūsų laukia per jūsų pačių užmanytą laikotarpį. Kortas Lenormand Blue Owl. Tai yra žydra mėlynoji pelėda, žiūrėkite, ant kortos nugarėlės jinai yra. Tai yra vienas mano mėgstamiausių kortų, gamintojas Urania. Jis labai smagios, iškalbingos, pakankamai lakoniškos, lengvai skaitomos ir dideliame kortų, Lenormand kortų didžiajame išdėstime. Labai greitai pamatomos ir lengvai pamatomos sąsajos. Taigi, kas laukia per jūsų užmanytą laikotarpį visose gyvenimo sferose? Kas vyks artimiausių metų? Į namus kažkas atvyks arba jūs vyksite į kažkieno tai namus. Reikalai susiję su namais, namų rūpesčiais, vykimų, išvykimų, atvykimų, svečių prieimimų, kažkokiais tai darbais, nes patys namai krenta į raitelio vietą. Toliau, sėkmė. Sėkmė laukia meilės srityje. Kažkokia tai, žinot, nutversite sėkmę emocionaliai, gerai pasijausite. Gal tai geros žinios, gera žinia ateis į namus. Vat raitelis tai dar yra žinių nešėjas. Į namus gerą žinią gausite ir jūsų širdis džiaugsis. Ir tai bus per artimiausią jūsų užmanytą laikotarpį. Gal jau dabar tai vyksta netgi. Ilgalaikiai jūsų planai. Ilgalaikiai jūsų planai yra susiję su pinigais ir ilgalaikėje perspektyvoje, jau tolimesnėje perspektyvoje, negu jūs užmanėte, jūsų laukia finansai arba kam reikia jausmų, taip pat ir jausmai. Taigi, vėliau negu jūs užmanėte, bus sėkmingi meilės reikalai ir vėliau bus sėkmingi finansiniai reikalai. Tolimi projektai taip pat pozityviai viską nuteikia, jeigu jūs vystote kažkokį ilgalaikį verslo planą, kažką tai tokio, tai viskas tvarkoji. Čia viskas bus sėkminga. Dabar viskas, kas susijęs su nekilnojamuoju turtu, nuoma, pirkimu, pardavimu, viskas vyks sėkmingai. Patys namai, netikėtumas, pačiuose namuose netikėtumas. Gal siurprizas, netikėtumas arba toks momentas yra, kad saugokitės aštrių daiktų. Ką darysite su aštriais daiktais namuose, būkite tiesiog atsargus. Sveikata.
Gausit informaciją ar darysite tyrimus ar kažką tai tokio, nes yra laiškas. Laiškas susijęs su sveikata arba gausite informaciją dėl giminės. Pranešimas apie giminės. Sužinosite dėl netikėta žinia dėl giminaičių sveikatos ir stabilumo. Iš praeities gali atsirasti kažkokie tai gudrus žmonės, kurie gali tikėtis jūs vėl apgauti, vėl suvilioti, vėl kažkur įtraukti. Būkite atsargus, nepasitikėkite jokiais dalykais ir asmenimis ir žmonėmis, jokiais agentais, niekuo, kurie pas jūs lyg sugrįžtų iš praeities. Bet kokiais iš praeities grįžusiais pasikartojančiais dalykais netikėkite, būkite atsargus ir įtarus. Toliau jūsų priešai yra susiję su kažkokiomis tai įstaigomis. Būkite atsargus su įstaigomis. Tai gali būti teismai, tai gali būti kokie nors, na, kas mokytis kokios aukštosios mokyklos, egzaminai, patikrinimai, auditas, valstybinė mokesčių inspekcija ir taip toliau. Va visos įstaigos, kurios gali erzinti ir bauginti, policija, viskas. Va šitos įstaigos per užmanytą jūsų laikotarpį yra jums galinčios kelti nemalonumus. Kas iš jūsų gyvenimo per numatytą laikotarpį išeis, kas sukels ašarų? Planai. Tai, ką jūs planuojate, apie ką jūs svajojate, dėja svajonės reikės apraudoti ir pamiršti. Būkite pasiruošę, kad svajonės reikės koreguoti. Koreguoti. Kūrybiniai planai per šitą laikotarpį nespės realizuotis, svajonės per jūsų užmanytą laikotarpį dėja nespės įsipildyti ir jūs dėl to verksite. Ir būtų gerai, kad gavę tokį įspėjimą, jūs pradėtumėte jau dabar galvoti, kad reikėtų savo tikslą svajonės pakeisti, nes rezultato nebus. Pasimatymai šventės kol kas paslaptis. Arba jūs eisite iš kokį slaptą pasimatymą, arba jūs gal kokį slaptą siurprizą gausite, arba kol kas yra nežinoma, kas bus jūsų naujas gerbėjas, naujas pasimatymas su kuo, arba tai bus iš tikrųjų slaptą. Niekam nesakysite galbūt apie kažką. Arba kažkas jums siurprizą rengs, o gal jūs rengsite kažką tokio, žinote, gal tai susiję su namais, kad jūs norėsite kažką malonaus padaryti kitiems žmonėms. Aštrus netikėtumai. Ilgalaikiams planams nebus šiai dienai pakankamai finansų. Todėl, kad jeigu jūsų kūrybiniai projektai ir planai yra susiję su tolimom kelionėm, su dideliom pinigų sumom, tai jų realizuoti per tą laiką, kurį jūs norėtumėte, neišeis, laikas išsitęs. Dabar, kas gali jūs bausti? Jūs bausti gali, žiūrėkite. Vėlgi, įstaigos saugokitės įstaigų. Atsargiai, jeigu jūs ten vedat kokią buhalteriją, atsargiai jūs gali iššniukštinėti, sužinoti, ypač su finansinėm machinacijom, būkite labai, labai atsargus. Daug atsakymų mokesčių inspekcija ir atsiųsiu jums laiškelį, kad jūs ten esate kažkam skolingi arba reikia jūs patikrinti. Dabar pokalbiai, kas jūsų galvoje, senos istorijos, seni žmonės, seni pasikartojantis nemalonus įvykiai, dėl ko jūs šnekėsite ir tai aptarinėsite, diskutuosite. Beje, kai kam pokalbiai su buvusiuoju, buvusieji brausis į jūsų gyvenimą, tiek pas vyrukus moteris, tiek pas moteris vyrukai. Kas naujo jūsų gyvenimą? Naujo jūsų gyvenimą, žinot, kažko tai daug,
Paskui pažiūrėsime, su kuo tai susiję, kuo ten daug bus į jūsų gyvenimą. Ar tai daug laiškų, ar tai daug pasimatymų. Dabar kas turite vaikų, per vaikus galite turėti kažkokių tai nemalonumų. Ne tiek, kad nuostolių, bet nemalonumų. Gali iš kokios ugdymo įstaigos būti laiškas apie jūsų atžalas. Kad vaikas padarė tą ir tą, mėly tėveliai, auklėkit, žiūrėkit, kažkas ne taip. Taip, dabar gudravimai. Aha, kas laukiate gerbėjų, tai gerbėjų bus. Oi, pasimatymai, gerbėjai, slapti gerbėjai, bet žiūrėkit. Gerbėjai gudrus ir gerbėjai su paslaptimi. Netikėkit viskuo, ką nauji gerbėjai jūsų gyvenime kalbės. Gerbėjų bus, sakau, smagus pasimatymai, kam to reikia, tikrai tokios galimybės yra, sutiksit naujų žmonių, naujų vyrukų ir moterų vyrukai, kas norite, bet netikėkite viskuom, pirmas įspūdis kažkiek apgaulingas, ramiai stebėkit situaciją, kad pažintumėte žmogų. Planai, darbo planai gali ne visi realizuotis, darbas gali sunervinti, duoti ašarų. Paskui pažiūrėsim, kas į pačią darbinę kortą įkris. Dabar čia susidarė tokia kombinacija, kad kas laukite paaukštinimo ar karjeros laipteliu norite lipti aukščiau, tai tas bus. Tas bus tik trupučiuką vėliau, negu jūs užmanėte. To pasieksite. Viskas bus gerai. Šitas kampas susiformavo irgi labai geras. Ateityje jums jūsų laukia visai smagus namie meilės visokie įvykiai susijęs su jausmais. Permainos namuose daug kalbėsite dėl santokos, dėl vaikų, dėl namų keitimo, dėl kelionių, dėl grandiozinių kažkokių tai rimtų permainų daug bus diskusijų. Dabar su kuo? Gal net su nauju kažkokiu tai gerbėjų, kai kam su viršininku kažkokie pokalbiai. Dabar draugai. Oi, ištikimi draugai, ištikimi žmonės nusimato jums per ateinančius metus. Tai labai puiku, nes šuo krenta iš šuns vietą. Plius jūs turėsite labai kažką tai sekti. Ašgi sakiau, sekit naujus gerbėjus. Nebereikalo šuo susidvigubino, o šuns uoslė stipri. Sekite. Sekite. Čia pokalbiai, paukščiai tai pokalbiai, knyga paslaptis, sekite savo gerbėjus, sekite savo mylimuosius, įtarinėti per tą nurodytą laikotarpį bus neblogai, netikėkit viskom, nepasitikėkit viskom, tiesiog sekite situaciją ir jeigu galite, aš niekada nerekomenduoju, bet dabar tokia kortų kombinacija, kad jeigu galite, tikrinkit net telefoną. Toliau. Ir vėl, dar kartą įspėjimas, žiūrėkit, šluota bauda rimbas su valdiška įstaiga. Vat kas užmanėte teismus, įstaigas visokias, su kuriuom gali būti nemalonumai, tai žinokit, dėja čia gerai nesibaigs, neišlipsit, kaip sako, sausi iš balos. Kažkas tai tokio bus. Jeigu žinokite, galvojate, kad kažko prisidirbote, tai bausmės sulauksite. Pavyzdžiui, baudos, dar kažko tai tokio. Įspėjimo, nutarimo, žodžiu. Įspėjimą aš jums daviau, o jūs dabar sukitės iš situacijos, kaip visus galus sugaudyti ir paslėpti. Socialiniai tinklai, bendravimas, poilsis. Kai kas galite planuoti kažkur kelionę, poilsiavimą kelionę toli, nes gandras toli, rodo toli. Poilsis toli. Ne visiems, bet kas planuojat ir uždavė tokį klausimą, ar aš ten per tą laikotarpį skrisiu atostogauti šiltus ten tos anos kraštus, tai taip. Taip, yra tokia galimybė, pilnai. Kalno korta.
Į jūsų namus kažkas atvyks iš toli, jeigu jūs laukiate ar atvyks žmogus iš labai toli, atvyks. Toliau kryžkelė. Taip atvyks. Nežinau, čia per jūsų užmanytą laikotarpį, ar jūs patys kažkur daug judėjimo, daug judėjimo. Ir jūs vyksite, ir pas jūs atvyks, ir pranešimų bus, ir siuntinių bus, ir dovanų bus. Vat judėjimas tai didelis. Didelis šiame kortu išdėstime. Aktyvus judėjimas ir aktyviai veikia įstaigos. Įstaigos, kurios, kaip sakoma, gadins nuotaiką. Irgi aktyvios, labai aktyviai visur išreikšta. Parakas čia. O, dar kartą įspėjimas. Vyriškis. Vyriškis, jūsų mylimasis, jūsų svarbus vyras, svarbiausias vyras, krenta į žiurkės vietą. Taip kad dar vienas įspėjimas, kad su tuo vyriškiu galite turėti intimių santykių, galite būti apkalbėti ir galite turėti neplanuotą nėštumą. Taip kad, kas įspėjimą išgirdote ir jums to nereikia, tai tą įspėjimą pasižiūrėkite. Meilės reikalai, širdies reikalai sėkmingi. Ir ten širdis krenta į dobilą, o dobilas į širdį. Kažkas labai labai jūs nudžiugins, kažkas labai labai kažkom pasidžiaugsite. Sveikinu. Dabar įsipareigojimai arba santoka. Kažkokie sunkus įsipareigojimai. Norit, nenorit, kažką turėsit daryti. Kažkas siūsti, vykti, susitikti. Vėlgi, būsit įpareigoti kažkur vykti. Arba... Turėsite susitikti su tai žmonėm, vykti ten, kur jūs nenorite. Arba, nu, suprantate, vat kažkoks tai toks sunkumas įsipareigojimuose. Ir pačioje santokoje, jeigu jūs klausiate, ar santokoje kažkas čia per tą laikotarpį pasikeis, ar bus geriau, ne, geriau nebus. Uola gula ant santokos. Dabar toliau... Magija arba paslaptis arba mokslas, būsit įsipareigoję. Taip dabar, ar yra maginis nužiūrėjimas, yra, ar tęsti mokslus, tęsti prisirišimas prie mokslo. Ir kur paslaptis gali būti, įsipareigojimas ir toj pačioj santokoje ir taip toliau. Nebereikalo korto sako, sekit, tikrinkit, nepasitikėkit. Nei esamų partnerių, nei naujų. Tai būsit tiesiog jūs apsaugoti. Pranešimai vėl ant pečių įstaigos. Taip, vyriškis. Vyriškis, kas tas krenta ant vyriškio? Kažkokie planai nepavyks, ne visi planai. Ašgi sakau, svajonės jūsų, ypač kas susijęs su meilė vyriškių santoka įsipareigojimais, ne viskas pildysis arba ne per tą laikotarpį, kurį jūs numatėte. Jūsų pačios kaip moters, jums krenta saulė, jūs kažkokį tai aiškumą turėsit, džiaugsmą, supratimą, nes vis tiek į širdį krenta sėkmingos kortos. Galimai kažką suprasite, ar išsiaiškinsite su savo mylimuoju ir pagaliau nusiraminsite ir širdis džiaugsis. O galbūt teks su vienu žmogumi atsisveikinti, su kitu susipažinti, kas labai suteiks jums daug džiaugsmo. Tai žiūrėkite dabar taip, kieno santoka braška, jinai ir nepagerės ir jūsų sprendimas nutraukti santykius arba santykiai labai braška, tai būtų geras sprendimas. Jeigu yra tik nedideli niuansai išorinės problemos kažkokios tai, ir jūs vienas kitą vis vien mylite, yra aistra, meilė ir trauka, tai tada viskas pasitaisys. Čia su įstaigom vėl problemos, nežinau, jau tokia kombinacija su įstaigom, visi saugokitės apskritai, kas klausite apie įstaigas, tai tiesiog būkite atidus, atsargus, atsargiai pilgiai dėkit dokumentus, dėkit parašus, skaitykit sutartis, nepasitikėkit, kas vilioja ten, kur nors į kokius nors investuot pinigus, visur atsargiai. Dabar kas, kur sėkmė? Bus kažkur nauja sėkmė. Per problemas ir nuostolius vaikai jums atneš ir sėkmę ir džiaugsmą ir jūs pati
Jeigu kas laukiatės, laukiat neštumo priešingai, yra ir įspėjimas, bet yra kombinacija. Kas norit neštumo, neštumas bus ir jums tai suteiks džiaugsmo. Kas norite naujų pasiekimų, žinių, kažko tai naujo gyvenime, kad pagaliau, kaip sakoma, kada ta laimė, kada ta šviesi juosta pas mane ateis į gyvenimą, tai štai jinai ateis. Bet per karminius dalykus, per praradimus ateis šviesi juosta. Toliau, baimės, kai kam vėl, mama, atkreipkite ir į savo kaip moters motinos sveikatą, vaikų sveikatą ir artimų moterų, pavyzdžiui, mamos sveikatą. Ir žiūriu karminę liniją, ar išspręs, oi, išspręs, viską išspręsit, nebijokit, kokie čia sunkumai bebuvo, kiek čia kortos jūs begazdino, raktas krenta į savo vietą. Jūs viską išspręsit, viskas baigsis gerai, viskas bus gerai. Finansai jausmai. Tai priklausys nuo jūsų pačios labai stipriai, nes jeigu jūs žiūrintys jūs esat vyras, priklausys nuo moters, nes moteris krenta į jausmų ir finansų vietą. Taip, dabar darbas. Darbas kažkodėl tai yra kryžkelėje arba dėl darbo reikės kažkur tai vykti. Dar palaukite, toj sąsąją pažiūrėsiu, kur inkaras čia krito. Pats inkaras krito į planus. Tai sėkmingi planai. Būsite kryžkelėje kažkokioje dėl darbo. Ar tą darbą, ar tą darbą imti. Ar būt likt darbę, ar išeiti. Ką daryti. Ta ar ta. Žinot, staiga nedarykit sprendimo, kol nežinote. Paskui ateis pajautimas ir jūs tą sprendimą sėkmingai padarysite. Paskutinė korta krenta mėnulis. Tvarkykite su savo baimėm. Gali būti nestabilia emocinė būsena. Gali aplankyti baimės. Ir tai gali jums trukdyti vat, sprendimui. Bet sprendimas vis vien bus. Tik vieniems sunkiau tas sprendimas ateis, kiti, kas mokėsit baimę atsikratyti ir baimės reguliuoti, nors tai yra labai sunku, tai tiems sprendimai atsiras greičiau ir lengviau. Toks šiandien kortų išdėstymas. Jeigu jums patiko, spauskite patinka. Jeigu atradote atsakymus, irgi pakomentuokite. Man bus labai malonu, kad šitas kortų skaitimas jums buvo naudingas. Baigdama apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.